Sveiki, didžioji futbolo diena išaušo, tiksliau didysis futbolo vakaras. Ir šiandien UEFA Europos lygos pirmojo kvalifikacinio etapo rungtynės visų pirma transliacija iš Šiaulių, kur Pakruojo Kruoja. Šiandien namų šeimininkė ir ji susitinka su tikrai labai galinga komanda Minsko Dinamo iš Baltarusijos. Greita ataka, Aleksandras Tiškevičius, perdavimas į dešinę. Ten Modestas Admonavičius šiandien startinėje sudėtyje neseniai debutavęs. Pakruojo komandoje tolimas smūgis. Modestas šaunuolis bent jau. Gali būti pavojingas smūgis į vartus ir Maris Altermanis šaunuolis, Mari taip ir toliau. Ir galima sakyti, kad pastarosios minutės nuteikia optimistiškai. Čia šansas atrodo, galbūt bus, galbūt tiesiog... Dar vienas smūgis iš toli ir vėl. Šaunuolis Marė taip ir toliau. Dabar Ričardas Beniušis apsigina čia štai toks smūgis vienu lėtimu. Dabar perdavimas į kairę į baudos aikštelę ir Altermanis žaidžia užtikrintai. Perdavimas į kairę, kairėje pusėje dabar buvo Plaskonis. Tiškevičius. Tiesiai varžovams į kojas. Perdavimas dabar savo buvusiems komandos draugams. Čia perdavimas į baudos aikštelę Sičiovui. Čia jau klasė. Ir smūgis virš vartų. Dabar jau pasiseka Kruojos komandai. Perdavimas į dešinę dabar. Čia Dimitrijus Sičiovas. Jo klaidinantis judesiai. Sičiovas visiškai kitoks antrajame kelinėje. Puikus jo perdavimas. Ir čia rezultatas 0-1. Įvartis pelnytas. Lygiai 23 numeris. Tai padarė Danilas Jėzus Vakaras. Ne, 21 numeris. Hernanas Figuereta Alonso muša įvartį. Klysta dabar, panašiai kaip su Tauragės Tauro komanda į baudos aikštelę, smūgis ir Altermanis daro stebuklų šiandien. Dar vienas šansas. 72 iš jų rinkinių minutę reikia apsikinti. Dabar Kruojai į baudos aikštelę ir smūgis galva. Rezultatas jau tampa 0-2. Patenkinti atrodo tie, kurie atvyko į šios rinkinės Dinamo komandą. Dar vienas įvartis ir atrodo, kad komandos draugai sveikina Gleboras Atkina. Jeigu taip, tai yra futbolininkas, kuris vos ką tik pasirodė aikštėje ir iš karto pelnė įvartį. Lunskis. Slavickas. Ir perdavimas į priekį Andrius Šidlauskas. Tikrai puikiai įsilėjo žaidimą Andrius Šidlauskas į baudos aikštelę. Perdavimas ir neblogas perdavimas dabar. Ir viskas. Šios rungtynės baigėsi. Atsakomosios vyks po savaitės Minske 0-3. Rezimuojant šios rungtynės, Kruoja tikrai kovoja, verta pagarbos. Gaila, tiesiog Dinamo šiandien buvo stipresnė. Na, o šios rungtynės jums komentavęs sporto žurnalistas ir komentatorius Giedrius Vitkevičius. Su jumis atsisveikinu ir...